Labą dieną. Labas. Tai sulaukėm naujienos jūsų vardo žaliųjų daržovių sriubos. Tai kas čia dabar per naujieną? Man atrodo, kad aš sugebu visą laiką surasti kažkokiu tai tarpeliu, kur dar kas nors nesugalvot. Aš tiesiog išgirdau labai vieną, mane pritrenkiančią idėją, kad kas ketvirtas lietuvis yra nutukęs. Ir šita idėja, man atrodo, tiesiog stebuklinga. Pirmiausia, šita idėja yra labai patogi dėl to, kad nereikia pirkti labai daug daržovių, jų pjaustyti valandą ten ir taip toliau ir virti ir nesuvalgius išmesti. O čia yra kaip tik puslitris tos sriubos suvalgai ir jinai yra labai sveika, žalia, vegetariška, patogi ir tu gali vieną dieną valgyti, kitą dieną ne. Ir gaunasi labai labai patogus dalykas ir aš manau, kad kaip tik dabar vat visos mano manikėnės valgo šitą sriubą prieš pat pasirodymą, kad numesti dar vieną ar du kilogramus. Bet tarkim žmonėms dažnai, kaip dažnai visada asocijuos Juozas Statkevičius, tai kas yra aukštoji mada, ten ištaigingi kūriniai rodomi podiumu, tarkim, na, kvepalai ten prabangus. O dabar sriuba, sako, bet žiūrėkit, konservai, stiklai, ne, nu kas čia dabar? Papasakosiu, iš tikrųjų yra labai paprasta, todėl kad tu, kai darai visą laiką tas madas, jos ir eina savo keliu, kvepalai savo keliu, bet aš negaliu būti taip labai apsiribojęs. Kodėl tada nepasako, kad Statkevičius ir operos spektakliai pasaulyje? Kodėl nesako? Kodėl sako kuprinės ir sriuba? Taip, aš nuo operos pasaulio iki sriubos. Man atrodo, labai faina, aš nesėdžiu rankas sudėjęs ir kažkoks pasipūtęs ponas. Aš padariau vieną dalyką, kuris iš tikrųjų noriu rūpintis lietuviais, kad jie atrodytų puikiai pasaulyje. Mesgi labai europiečiai, mes norim būti gražus, mes ne amerikonai. Taigi visi tyčiasi iš amerikonų, kad jie baisiai stori ir negražus ir taip toliau. O mes kas ketvirtas irgi stambūnas, taip? Tai man atrodo, sriuba yra labai į tašką. Ir galiu pasakyti vieną, mano Instagramo poste ir Facebook'e. Jūs neįsivaizduojat, tūkstančiai žmonių klausia, kur nusipirkti šitą sriubą. Aišku, labai juokingai, jūs sakysit, kad aš darau kažkokią reklamą. Tai ne reklama, tai yra tiesiog nuostabus produktas. Aš su šita sriuba gyvenu jau gal 10 metų. Užtat aš, pavyzdžiui, niekada nepastarėjau. O tai tarkim, kai kurie žmonės sako, ta prasme, kaip jūs reaguotumėte į tai, kad gal taip yra sudėtinga išgyventi iš mados, iš visų tų kūrinių, kad jau Statkevičius buvo, kaip ir pats sakėt, buvo kuprinės, buvo kojinės, kas ten dar apatiniai, o dabar jau net iki sriubos nusirito. Žiūrėkit, aš jums pasakysiu, darant tokias kolekcijas, iš tikrųjų praktiškai yra visų metų uždarbis, kad tu galėtum parodyti vieną tą bombą. Aš tikrai niekada nehalturinu ir nedarau ten, pavyzdžiui, blogo apšvietimo. Ir taip toliau. Visada viskas, kas geriausia, kas brangiausia, iš viso širdies viską atiduodu ir tikrai kas žino šalia, kaip aš dirbu ir kiek reikia už tai viskas sumokėti, tai iš tikrųjų yra labai brangus malonumas. Ir vienas iš tų padėjėjų yra Vikonda, yra Jolanta Uspaskich, kuri visą laiką palaiko mūsų madų namus ir aš galvoju, kažkaip tai žinot, žmogus padeda ir niekada nieko nesako, nieko neprašo, tiesiog aš gerbiu, noriu padėti. Man nuostabu, aš džiaugiuosi, kartais nesakau, kad apsiverki iš džiaugsmo, kad yra tokių žmonių, bet tokių mecenatų ir tokių padėjėjų. Ir man vieną gražią dieną stuktelėjo į galvą tą sriubą. Tai kodėl man nepasiūlyt geriausiam konservų fabrikui padaryti tokią sriubą, tuo labiau, kad labai patogu ir labai pigu. O tai tarkim apskritai, va dabar tos mados kolekcijos. Tai čia padėjimas, žmogiškas solidarumas, žmogus man padėjo, aš sugalvoju idėją. Man atrodo, kad tai stebuklinga, jeigu vienas kitam mes tai padėtume, būtų nuostabu. O dabar va tos mados kolekcijos, visi eina grožis ir taip toliau, tačiau kiek tai iš tiesų, jeigu va žiūrim darbo prasme, tai kiek yra tas pats sukūrimas? Ir tarkim, aš nežinau, tų pinigų suieškojimas, remėjų suieškojimas, to šou padarymas. Žinokit, tų pinigų suieškojimas, tai praktiškai nėra tų pinigų suieškojimo. Yra informaciniai remėjai, yra šiaip padėjėjai, kas duoda kavą, kas duoda vandenį, kas duoda kilimo gabalą. Va taip ir eini ir, žinai, bet iš tikrųjų kolekcija tai yra grinai jau mano problema. Avalinės užsakymas, kelionės, užsakymas medžiagų, visokie ten, tarkim, didžiuliai kirpėjo didžiulis įdirbis ir makiažo salionas kaip tik mum daro ir brokantė duoda mum didžiausius papuošalus, kokius mum ten reikia ir surinko ir suieškojo ir senovinis ir antikvarinis, tikrai bus labai įdomu, negaliu, va jau išsiduodu, ką darau, bet žodžiu, iš tikrųjų
iš tikrųjų tai yra nepaprastai sunkus ir didelis darbas ir tu turi daryti, pavyzdžiui, spektaklius darau ne tik dėl to, kad aš galiu ten fantaziją pasitaškyti, nes mados vis dėl to yra labai taip viskas rafinuota, sudėliota, žmonės nori būti visokia, bet tik tai nejuokingi, tiesa, o teatre tu gali daryti, ką nori, tašytis fantazijom ir taip toliau. Ir pavyzdžiui, užsienio šalyse, kuo daugiau tos fantazijos, kuo daugiau nesąmonių, tuo geriau, kaip Zalcburgė, kaip Šveicarijoje, visur, kur man teko dirbti. Ir... Bet aš labai džiaugiuosi, kad labai didelis ratas žmonių domisi, kad ne vien yra tik Lietuvoje politika, bulvės, gaisrai ir visa kita, nes nu, nei vienoje šaly tiek per televiziją nematai politikų plepančių tų galvų, kaip pas mus. Norisi kultūros, norisi grožio, o apie tai labai daug kas šneka. O tai va dabar tas grožis. Aha. Ką norėjot pabaigti? Ne, aš norėjau pasakyti, kad daug šnekame apie kultūrą, o iš tikrųjų tai kultūrai, nu, at, nu, nei nago juodimo nėra, tiesą pasakius. Tai gerai, tai dabar vat pakalbėkime, na, galbūt ne visai apie kultūrą, bet apie grožį. Aš šitą darau jau daug metų, apie grožį, apie grožį. Tai dabar, tarkim, tai kokios tos tendencijos, tarkim, kaip moteris, na, aš įsivaizduoju, vis tiek už plus moteris tamstos pasirodymą. Taip. Ta visa kolekcijos ir šiemet, pristatymą. Ir šiemet kaip tik tokia ypatinga tema moteriams. Nu, tai va, tai kaipgi tos moteris turiu... gali atrodyti gražios, kaip jos bus madingos, ką joms reikia žinot? Na, pirmiausia, aš galiu pasakyti, kad mano moteris ant podiumo yra turbūt pačios gražiausios. Nu, parašyčiau, manau daug kas nesutiks. Nesutiks. Visos no, nori būti gražios, kas tai, čia dabar jau gražiausios? Ne, tai, ne, jos pačios gražiausios, todėl, kad suprantat, pavyzdžiui, tos pačios modelės vaikšto ir pas vienus, ir pas kitus, bet pas mus kažkaip jos kaip nušlifuotas briliantas gaunasi. Ir tas užkrečia, grožis užkrečia, ir tada nori visos būti gražios. Nu, tai žinoma. Labai pagirtina, nes moteris, ir kuri nenori būti graži, tai aš nežinau, kas. Tai va, tai kaip rengtis moterims dabar, vat, pasižiūrėjus vat, į tai, ką jūs pristatysite? Žiūrėkit, yra tokios labai keistos tendencijos vis dėl to. Todėl, kad buvo labai didžiulis etapas, kai visos buvo nežmoniškai apsitempę ir rodė savo kiekvieną figūrą ir taip toliau. Yra ta tendencija išlikusi, bet ta tendencija išlikusi ten, kur, pavyzdžiui, netikra krūtinė ir netikras užpakalys. Ta mada padovanojo visoms Kardashians, bet jinai jau atrodo tiesiog, nu, net, sakysim, negaliu kritikuoti, bet pasakysiu, kad nekultūringai, man vulgariai ir taip toliau. Daug kas seka, bet galbūt ne mes, mes tokie visą laiką... Santūresnė, man. Santūresnė, sakykim taip. Tai mum ypatingai tinka šita mada, kuri yra viskas oversize, viskas labai per didelį, labai laisva. Čia taikant matyt, kad kas ketvirta matyt yra standartinė. Viskas sugrįžta. Bet tai yra labai gerai išėtis pasislėpti ir būti madingam, todėl kad nėra nemadingų žmonių. Ir pavyzdžiui, arba stori žmonės, arba ploni žmonės. Tu gali padaryti madingai savo kilogramus, net ir būdamas stambus. Ta aš noriu pasakyti va šitoj kolekcijoje, kad tu gali būti koks nori. Ir iš tikrųjų tendencija yra labai daug sporto, labai daug prie žemės dalykų. Vis dėlto tas tikrasis toks aukštasis kutiūras, tie visi siuvinėjimai ir gėlytės yra praeito amžiaus dalykai. Bet kadangi tu darai kutiūrinę kolekciją, privaloma būti tas visi rankų darbo siuvinėjimai, visa spalvų gradacija, kažkokios ypatingos medžiagos ir taip toliau ir taip toliau. Bet iš tikrųjų tendencija yra sportiškumas, nebūtinai apsitempti, ką aš norėjau pasakyti, nes tas, kas apsitempia, nori save parduoti, o tas, kas pasislėpia, tas moka išlaukti momento ir surasti ten kažkokią, tarkim, antrą pusę. Nu, aš taip labai paprastai čia suvedžiau, bet iš tikrųjų tendencijos yra labai, sakyčiau, demokratiškos ir, na, žinoma, kutiūrė visada aukšta kulniai, įvairiausi batai, aišku, šukuosenos, aišku, grimas. Laukia gražus dalykai, aš negaliu išduoti. Laukia gražus patogus dalykai. Taip, va, taip dabar laukiam tų dalykų. Kutiūras darosi demokratiškesnis. Na, visai smagu girdėti. Tarkim, pastaruoju metu nenutyla kalbos ir apie mūsų galbūt pirmųjų šalies žmonių aprangą. Tai tarkim ir pirmosios šalies ponios aprangą. Tarkim, būna, tai vieni labai giria, tai kiti labai peikia. Kaip jūs žiūrite vat, mūsų ponios Nausėdienės aprangą ir gal kažką tai derėtų patart, ar kaip jūs svertinate? Žinote, aš pasakysiu, kad aš gerbiu visų nuomonę ir ypatingai ponios Dianos nuomonę, kad kaip jinai vat nori atrodyti, taip jinai ir atrodo. Bet visada yra profesionali akis. Po 31 metų darbo madoje tu tiesiog aš turiu tokią lygą. Aš, pavyzdžiui, užmetu akę, žinau, kur kaklas palaikytas, ar švarkelio petys per mažas, ar kažką. Aš tiesiog kiaurai matai. Ir pagaliau matai iš vis, kokie apatiniai ir taip toliau. Aišku, mes negalim aptarinėti prezidentų per daug aprangos ir taip toliau, štai aš niekados nepasakiau nei vieno kažkokio kritiko žodžios, visą laiką sakiau gerbiu ponios pasirinkimą. Bet tie, kas jie rengia,
atsiprašau. Aš tikrai galėčiau aprengti daug geriau ir daug profesionaliau ir tikrai aš manau, kad ponia Diana yra nepaprasto grožio moteris, tik tai trūksta to šlifuotojo, kad briliantas sublizgėtų puikiausiai. Ir kaip tik vat, atvyksta, jau nežinau, 12 metų atvyksta Latvijos prezidentas ir kaip tik pakviečiau ir poną prezidentą ir ponę Dianą. Aš manau, kad jam bus tikrai labai įdomu, nes tai yra šitas renginys ne tik tai, žinot, kaip sako, ten, oi, madelės praėjo podium ir taip toliau. Tai yra kažkoks tai tokio daugiau kultūrinis akių praplėtimas ir matymas toliau ir plačiau. Todėl, kad aš neveltui važinėjau į madų šitą pasaulinę sostinę ir žiūriu visas kolekcijas ir stengiuosi viską pervežti čianais visas te tendencijas. Reikia daug labai matyti, kad žinot, kas nepadaryta ir ką. Kad tu būtum įdomus ir ūsienį, todėl, kad atvyksta labai daug žmonių iš ūsienio, netgi iš Japonijos, iš Australijos, aš jeigu pradėčiau vardinti, tai čia pusę pasaulio. Aš kažkaip tai labai džiaugiuosi, kad žmonės, jie net nežino, kad pavyzdžiui, pas mus yra bilietai, pavyzdžiui, šau, ko nėra pasaulyje niekados, todėl, kad yra parduotuvių savininkai, žvaigždės ir tarkim, ten, žurnalų redaktoriai. Viskas. Tu niekaip nepapulsi. Tu gali Paryžiui matyti, kad vyksta milijonas demonstravimų, tu niekaip nepapulsi. Tai va, tai čia yra galimybė, todėl, kad vis dėl to labai paprastai išeina. Pavyzdžiui, kada tu parduodi kažkokius bilietus, tu gali apmokėti brangų apšvietimą, kuris, nu net aš galiu pasakyti, kad televizija ne visą laiką turi tokį apšvietimą. Ir pavyzdžiui, gerai pašvietus kiekvieną žmogų, jisai atrodo puikiai daug geriau. Ir pavyzdžiui, kai mano šou žiūri užsieniečiai, jie galvoja, kad tai Paryžiuje ar Londone, todėl kad atpažinimo ženklai, ta geroji šviesa ir atpažinimo ženklas, jie galvoja, kad tai užsienį. Tai aš manau, kad tai yra pagirtina ir... Na ir lauksim pasirodymo, tada ir lauksiu pasirodymo, ir lauksiu labai prezidentės ir taip toliau, todėl, kad aš manau, kad jinai tikrai gali savo išvaizdą atverti Lietuvos veidą saulė ir pasaulį. Dėkui jums už pokalbį.